Reikės, žinau, šitą padarinti kaip marozą visiškai. Kadangi su projektais kaip ir viskas gerai, todėl nusprendžiau, kad šiandien galima būtų įsigyti kažką kasdienai, nes ta prasme neturėjau jokio daily caro, buvau pasiskolinęs, tai iš tikrųjų nuo to ir pradėsim ir manau bus tikrai įdomu pamatyti, kaip carvertical.lt man pagelbės. Koks planas yra, tai iš tikrųjų, kad ne visi jūs turite automobilius su lankais paruoštų trasai. Tai manau, jeigu turėčiau kasdienai kažkokį street carą, tarsi realų street caro, ne tai, kad su drift caru važinėjai po gatvę, ir jį tuo pačiu irgi modifikuot, manau, visiems būtų gal net visai įdomu. Tai va tokį automobilį ir bandau išsirinkti. Tai kaip manote, koks šis automobilis bus? Tai einam carvertical.lt, susivedam VIN kodą ir spaudžiam tikrinti automobilį. Tai va visa informacija, jau galite matyti, kas per automobilis. Mes einame, aišku, į pilną ataskaitą. 323 kupas, krekždė, aišku, 95 metų. Matau, kad buvo avarija, bent jau tai prašom. Pažiūrėsim, ar bus apie tai kažkokia informacija. Va, iškart ir metą patirta žala. Žalos įrašas 2017 metais, pirmą mėnesį, Vokietijoje. Tai jau žinome, kad automobilis buvo daužtas. Aišku, panašu, kad nelabai stipriai. Pagal tai, ką rašo, tai apytiksliai remontas kainavo 1500–3000. Tai, ką rašo, tai... nors remontas. Pagamintas Vokietijai, užregistruotas irgi ten pat ir avarija irgi Vokietijai 2017 ir jau po 5 mėnesių, po beveik 6 mėnesių techninė apžiūra Lietuvoje. Tai reiškia, kad turbūt buvo daužtas, kažkas atvežė į Lietuvą, sutvarkė ir pardavė. Rida nemaža, beveik 400 000. Normali rida, ta prasme, tiesiog daugumą automobilių yra su atsuktom ridom, tai mes žinom tikrą. Galėsim pažiūrėti, ką rašo skydelyje. Va, šildomas sėdynės, vairuotojų ir keleivio. Daugiau nieko iš tikrųjų ir gero. Tai jeigu norit pasitikrinti automobilį prieš perkant, sužinoti daugiau informacijos, carvertical.lt, linkas, aišku, video aprašyme. Ir galbūt šiaip norite netgi savo jau turimą automobilį pasitikrinti, gal sužinosit kažką naujo, ko dar nežinojate. Pakuojamės ir važiuojam apžiūrėti. Jeigu grįšim su automobiliu, tai nusipirkom, jeigu ne, tai ne. Ką turim? Kregždutė, 323, oras iš tikro pats tas su tokiu automobiliu važinėt. Sparnas sulankstytas. Dugno čia irgi panašu nebus. Pliusai kas, ką iškart matau, kad bent jau bamperį yra. Lango spoileriukas kažkoks. Čia va sparnas irgi žiūrėk kaip įlenktas. Dėl ridos nemeluota, beveik 400 000. Bet aišku, tas ir matosi. Salonas visai nieko, aišku, vairuotojas sėdynė paplyšus. Jau kažkas bandyta daryt. Ir va čia realiai tuoj nusikliuos, nukris. Man atrodo, tiesiog pravažiuojam ir tada matysim realią situaciją. Reikės, žinau, šitą padarinti kaip marozai visiškai. Tai tiesiog, manau, pravažiuojam ir bus aiški, reali situacija. Perkam. Tai dar vienas tram6 kieme. Ir, kaip sakant, pirmas darbas, tiksliau pirmo darbo pabaiga turėtų būti tokia, kad mes su juo praeinam techninę apžiūrą, o iki to mes turim sutvarkyti visus įlenkimus, pabandysim gal net papoliruotą kampą, kad nereiktų dažyti, bet viskas atrodytų tvarkingai. Reikia prikelt kėbulą, šiandien turbūt tą ir darysim. Jau turiu paėmęs slenkščius, tai ta prasme nevyrinsim slenkščių, pabandysim ant viršaus uždėti MTekinius slenkščius ir turėtų užsidengti visas baisus vaizdas, nes vis tiek tai bus sąlyginai biteris. Jeigu jį pavyks susitvarkyti per vasarą, per rudenį, tai manau žiemą mes jį dar puikiai panaudosim. Po to... Ką po to pala? Jeigu šiandien pavyksta viską sutvarkyti, man atrodo, vakare dar išvažiuosim
pasivažinėti. Tai viskas, kimbam į darbus ir darom. Tai va, dėl šito šono bandysim prieiti iš vidaus. Jo, bet galim pilnai ir neprieiti. Tai žiūrėsim, ką čia galima padaryti. Aš to tarpu nusiėmiau posparnį ir galima bus bandyti tiesiog gal ranką užkišus atlenkti atgal tą sparną. Tiesinasi. Nulūžo palašluota? Nu, ai, čia lankstus. Tai jau gal sulūžo. Bet nieko, svarbu sparną atitiesinti. Žinai, pala galima moldingą atsinešti ir tada matysis, kiek čia įlinkia, kiek ne. Iš tikrųjų nėra tai baisiai. Matai, beveik tiesų. Panašu, kad reikės sparną vis tiek nusiimt ir tada galėsim gražiai čia patiesinti. Bet aišku, užpuvę varžtai apačioje. Tai bandysim nupjauti. Su visų kėbulu. Čia kažkas privyrinta, man atrodo. Reikės šitą nupjauti. Būtų 34 šakės tvirtinimas šitoje vietoje, tai iš vis būtų važiuoklį iškritus. Nu va, kas būna, kai nusipirki ir tada pradedi ardyti. Sužinai dar kažkokių naujienų. Žinau, kaip naujas. Atsiranda šioks toks vaizdas, aišku, neuždėjom slenkščių, nes pasirodo reikia tvirtinimų, kurių neturim. Tai galbūt atveš dar žmogus ir spėsim uždėti, arba važiuosim be slenkščių. Užpurškam Turtlewax Redline ratlankių valiklio ir pabandysim tiesiog su vandeniu nuplauti, nieko netrinus. Kur neužsipurškė, ten ir liko purvas, bet šiaip labai gerai nuvalė. Tai va, uždėjus slenkščius, iškart vaizdas atsigavo. Automobilis panašus į automobilį. Sparnas šitas irgi ištiesintas kiek įmanoma, aišku, matosi, kad nėra naujas, bet tikrai daug geriau negu buvo prieš tai. Tai va, tokia kregždutė ir dabar važiuojam į miestą. Grįžtam į garažą. Vien žodžiu, situacija tokia, kad šitas video, manau, vėluoju jau kokią savaitę. Buvau Graikijoje, filmavau vestuvės. Tada filmavau Soft Enduro eventą. Tada buvome su Insane Performance komanda Dragose, Palangoje. Aišku, maladėts, laimėjom 2 vietą. O šiandien pagaliau grįžtame prie savų reikalų ir planas tos, kad už mažiau nei 2 savaičių Kuršėnuose vyks street ir semi-pro varžybos
ir žinokit, aš ten dalyvausiu. Dar niekam nesakiau, bet planas toks, kad jeigu ir nepaleisime 30, tikrai rasiu kažkokį automobilį sudalyvauti, bet kol kas bandysime paleisti chuliganą. Tai šiandien iš tikrųjų renku dalis, lėksiu Algaut LT, Minsko plento šrotą, lėksiu į Kauną, vienu žodžiu, daug reikalų, daug važinėjimo ir man atrodo, aš jau galėčiau padaryti atskirą video, kodėl neapsimoka sportui ruošti E30. Kaip matote, išrinkta visa priekinė važiuoklė, tai darom išsisukimą, gaminame ventiliatorių, panaudojom EKM6 kondiškės. Aišku, jeigu neužvesins, tai reikės kažko rimtesnio. Tada po biškį darome viską, ko reikia drifto varžybom. Tai va, priekį ir gale papildomi stopai. Bagažiniai padaryti akumo tvirtinimą, mes jo nepaliksim čia kampe. Va, matote, jau kažkada ir buvo prilietęs ir pradegino kėbulą. Tai galima visam užsikurti neblogai, aišku. Reikia daryti apsaugas ir panašiai, dėti dėžę. Bet ką mes darysim, tai mes dėsim akumą kažkur čia. Kuro atstoniką turbūt truputį patrauksim ir viskas čia gražiai susidės. Ir aišku, kad galėtume važiuoti varžybose ir dėl pačio savo saugumo uždėsime firewallą. Tai tiesiog, man atrodo, paliksim čia, kiek jau yra dar likę ir uždėsim tiesiog 2 gabalus iš šonų. Tai atitversim bagažinę nuo salono. Taip, degimas. Įrodymas, kad gyvybę turim. Aišku, problemytė, kad prieš tai buvo maksimaliai išlengvintas kėbulas. Ta prasme, lempų remeliai nupjauti. Tai man atrodo apie chuligano progresą tiek. Dabar likiu dar dalių ir tada galėsime tęsti darbus čia. Ir žinokit, bet kokiu atveju, ar mes surinksim ar nesurinksim šitą automobilį, rasiu kažkokį kitą, tikrai lėksim į Kuršėnus. Trasa 10 iš 10, geras renginys, tikrai garantuotas.